Sveiki, mano vardas Vasa. Gyvenu Datelne, Vokietijoje, jau beveik vienerius metus. Atvykau čia siekti karjeros kaip gydytoja. Aišku, mano pradžia, kaip ir kiekvieno pradžia, buvo labai sunki, buvo daug baimių, buvo daug streso, bet esu dėkinga savo kolektyvui, kuris man padėjo toliau siekti savo tikslų, mane motivavo, priėmė taip draugiškai, taip nuoširdžiai. Iš pradžių buvo net sunku suprasti, kodėl žmonės tokie su manimi malonus. Aš iš mažos šalies, kurią tikrai ne visi žino, šviežiai po studijų ir buvo priimta taip šiltai, taip draugiškai. Tai ir padėjo man siekti toliau mano tikslų. Datteno Vincentas ligoninėje yra bendrosios chirurgijos, traumatologijos, anesteziologijos, intensyvos terapijos, kardiologijos, gastroenterologijos skyriai, taip pat urologijos skyrius, ginekologijos ir akušerijos skyrius, kuriame kiekvienais metais atvyksta per 2000 gimdyvių. Taip pat yra vėžio ir prostatos vėžio, krūties vėžio ir žarnų vėžio centrai. Yra ambulatorinė klinika, kurioje atliekamos akių ir traumatologinės ambulatorinės operacijos. Ir taip pat Datelne yra vaikų ligoninė, kuri yra antra pagal dydį visoje Vokietijoje. Ar lengva susirasti draugų ir išmėgsti kontaktą, tai iš tikrųjų gal priklauso ir nuo pačio žmogaus ir nuo aplinkos, kurioje gyveni. Aš padėjau savo gyvenimą čia bendrauti, todėl buvo gana lengva susirasti pažįstamų draugus, kuriais bendrauti, leisti laisvalaikį. Taip pat priklauso ir nuo darbo kolektyvo. Mano atveju buvo nuostabus kolektyvas, yra nuostabus kolektyvas, labai draugiški. O patys vokiečiai lengvai bendraujami žmonės, galima greitai užmėgsti kontaktą, nuoširdus, visada padės. Laisvalaikiu Datelne galima lankyti sporto klubą, šokių pamokas, jogos pamokas, galima bėgioti ar pasivaikščioti prie kanalo, ten galima ir degintis, pačiam kanale maudytis. Yra kavinių, yra keletas barų. Aplink Datelno apylinkės galima važinėti dviračių, yra geri dviračių takai nutesti. Jeigu norisi pramogų ar apsipirkinėjimo, galima važiuoti į Dortmundą, Bochumą ar didesnis miestas, jie visai ranka pasiekiami. Atrasti gyvenimą, gyvenamą vietą Datelne, man buvo tikrai labai lengva. Iš pradžių pasiūlė ligoninę vietą kambarį bendrabutyje, o po to pradėjau ieškoti buto ir iš tikrųjų radau labai lengvai. Galbūt nebuvo didelis pasirinkimas, bet radau iš karto greitai ir esu labai patenkinta. Man čia Vokietijoje labai patinka miestai. Teko jau truputėlį pakeliauti. Tikrai nuostabi miesto architektūra, išskirtinė, yra ką pamatyti.
Taip pat patinka žmonės, malonus, šypsosi, užkalbina gatvį, kad vis tiek ir tai reikia. Nuo šičio šypsenos praėjimo, kad pagerėtų nuotaiką. Taip pat mėgstu vokišką šokoladą. Šiaip maistas neįsiskiria iš lietuviško, yra tikrai gana panašiai vokiška virtuvė į lietuvišką virtuvę. O patys vokiečiai tai yra pamišę dėl futbolo ir alaus. Tikrai sunku net žodžiais apsakyti milšiniškus futbolo stadionus ir tiek žmonių tikrai neapsakoma. Ko reikia gydytojui, atvykusiam iš Lietuvos, čia Vokietijoje, kad galėtų pradėti dirbti? Tai pirmiausia ir svarbiausia gerai mokėti vokiečių kalbą. Pirmiausia, reikia sulaikyti B2 egzaminą, tuomet susirinkti visus reikalingus dokumentus, juos įsiversti į vokiečių kalbą. Ir sunkiausia dalis yra čia Vokietijoje sulaikyti medicininį vokiečių kalbos egzaminą. Sunku, bet įveikiama. Reikia kantrybės, gero pasiruošimo ir tada išlaikom egzaminą, gaunam aprobaciją ir galim pradėti dirbti. Pasiekti Lietuvą iš Vokietijos, iš Datteln taip pat yra labai nesunku. Iš Dortmundo skrenda tiesioginiai skrydžiai, dažnai ir nebrangus, į Vilnių, į Rygą. Ir aš čia atvykstu, gan dažnai aplankau savo namiškius.